Sveiki, bičiuliai. Šiandien esam prie vieno ežeriuko, netoli Vilniaus. Ir bandysime per naktį žvejoti vėžius. Invazinius vėžius, rainuotasius ir žymėtasius. Taigi, likit kartu. Šis ežeriukas yra visai nedidelis. Štai. Maždaug tokia didumą. Jo. Karstinės kilmės. Tai va, čia anksčiau buvo miškas. Ir šalia šito ežero yra toks kaip šaltinis. Tai va, tas šaltinis išplovė viską, visas uolienas po mišku. Ir tiesiog miškas prasmego ir susiformavo va, štai toks ežerėlis. Dugnas šitame ežere yra labai savotiškas. Nežinau, ar čia pavyks šitą kamerą perduoti, na, pabandysiu aš dar gal su povandeninė kamera užfiksuoti. Tai vat, labai savotiškas, daug visokių kelmų ir panašiai, tai vat ir puikios susidaro sąlygos vėžiams čia veistis ir gyvuoti. Anksčiau galbūt čia gyveno ir lietuviški vėžiai, bet dabar klesti populiacija invazinių, tai reiškia rainuotėjai ir žymėtėjai vėžiai. Tai vat, ir mes atvažiavom čia jų panaikinti. Aišku, išsivirti ir paskanauti. Tai vat, žiūrėsim kaip seksis. Kajakas paruoštas ir plaukiam išstatyti bučiukų. Šitaip vyksta procesas, vien žodžiu. Viskas labai paprasta, išsiskleidžiam gaudynę, bučiuką, toks va, skėtis, įvairių formų yra. Pridedam lašišos, ko ten dar, ir strimelių. Ir ką dedam, kišam į vandenį. Negiliai nuo kranto, kažkur čia, apie kokius gal 2 metrus. Įleidžiam ir pastatom ant dugną. Nu, taip kaip vėžys mato vaizdas. Jo, taip mato vėžys. Iš vidaus bučiuko. Profesionalus vėžiautojas. O Justinas jums šiandien parodys, kaip prilupti kibirą vėžiui. Tai svarbiausias dalykas, reikia vietos, kur vėžių būtų. Pirmas numeris. O tada jau galima lupti jas į krantą. Vieną bučiuką tiesiog sumetėm. Šį čia pakabinsim, kad būtų per vidurį bučiuko. Nu, pakeltus nuo bučiuko, ne, kad iš apačios nekabinti. Kad negalėtų išlipę iš išorės. Valgytą jiem reikėtų ieškoti, kaip pasiekti. Ir tokiu būdu įvysti vytą. Čia su vėlutė užtaisom ir... Galima kažkaip gal ir patogiau sugalvoti. Bet nėra tada, reikia gaudyti. Va. Jo, ir taip vat per vidurį. Ne iš apačios, ne iš viršaus nepasieks. Turėsi lipti. Nereikiam. Ir stengiamės, kad gultųsi kuo lygiau ant dugno. Dar vienos formos, toks kubas, ne kubas. Čia nieko nerišom, įdėjom dar batoną. Batoną. Su lašyšo, su muštiniu. Nuo vakarą. Irgi pasiteisina. Tai vat,
Nežinau, mes šitame žiūrė dar esam bandę, aš bent jau asmeniškai pūdį tą mėsą. Nu, tai kažkaip tas batonas ir tos kilkės visos jūrinio žuvis kažkaip geriau veikia. Labiau gal kvapą duoda ir lenda ten visokas. Čia kur gaudom, šitame žiūrė yra vien tik tai invaziniai vėžiai, rainuoti ir žymėtėjai. Tai juos galim gaudyti bet kokiu įrankiu skaičium. Ir bet kuriuo metų laiku. Ir bet kokį kiekį. Jo, ir nuo praeitų metų berods plačia žnypliai išrašyti raudonąją knygą, tai jų gaudyti iš viso negalima. O siaura žnyplius galima nuo Liepos 15. Jo. Klystu. Jo. Ir jeigu, kadangi įrankių turėsim tikrai daugiau negu pagal mėgėjiško žaklės taisyklės leidžiama. Bet taip darom dėl to, kad gaudom invazinius. Ir jeigu pakliūtų nors vienas siaura žnyplis ar čia žnyplis, tai jį turėtume iškart paleisti. Bet čia nėra tai buvę, kad papultų toksai. Jo, visi invaziniai. Kažkur pradėjom gal apie po 7:20 statyti. Ir nežinau, trauksim tuos bučiukus, žiūrėsim ir nežinau, kada tas kimbimas. Šia berods geriausiai kimba apie 11. Tai vat. Dirbt. Na, su šituo pavarksim. Šitas skėtis, ne? Jo, jos. Kadangi nesu apačioj pririšę svorio, dėl to reikia jį šiek tiek pavairuoti. Skandinant jau. Besileidžiant. Bet kadangi jie didesni, tu išskleisim. Ir su jais daugiau pagano, aš manau. Ne? Daugiau skilių, daugiau jo. Visko. Ir jisai kai gulasi ant dugno apačią, yra turbūt čia koks 10 skilių ir praktiškai vežys iš kur beitų, jisai jam daug lengviau papulti, kai turim standartinį, kur tik iš galų patekti. Plius daugiau vietos, daugiau skilių ir ką mes čia gaudydami randam, į tokį vat bačiuką daugiausiai turbūt kokį 12-14 vežių vienam. Na jau. Čia masiniam naikinimui, vien žodžiu. Įranga, jeigu sugalvosi. Neskes, tada. Nurim tai batonas kelia, nu. Tuoj prisigers. Taip atrodo mūsų pakrantė, kurioje išstatėm bučiukus maždaug kas 2-3 metrai, visai netoli kranto, per kokius 3-5 metrus nuo sausumos ir ten kažkur panašiai apie 3, gal 2 metrus gylio. Masalai naudosim batoną, lašišą ir strimelės berats. Tai vat. Žodžiu, pati pigiausia masalą ir galiu pasakyti tik tais tie, kad jis tikrai gerai veikia. Nepriklausomai nuo kainos. Štai taip atrodo strimelės, ant kurių gaudysim. Čia kažko labai neprireklamuosi. Tiesiog kainuoja, gal ten nežinau, apie eurą kažkiek. Tai vat tokios žuvytės, nedidelės šaltos būna. Štai taip atrodo pakuotė nuo lašišos, tai yra šaldytas atlantinių lašišų rinkinys, sriubai, vakame, nu irgi tenais euras kažkiek, žinot, kainuoja. Nu, tiesiog atliekos. Nu, kažkas gal ir sriubai panaudos, bet, na, mes užtaisam bučiukus su jais, tai tikrai neblogai veikia. Nieko kažkaip pūdyt nereikia, ir aišku, savame paprastas batonas dar. Pasistatėm namus, kas palapinė, kas hamaka. Na ir ką, bandysim laukti vežių. Nu, vežių turim. Vežiukų. Pirmas užplaukimas ir
pirmas laimykis. Nedicki. Šiaip tokius, aišku, paleistume, bet kadangi invaziniai, tai jų nelabai galim paleidinėti. Ir čia aiškiai matosi rainuotasis ant uodegos, ant kiekvieno narelio, tokie rausvesni brūkšneliai. Ir dar plius, čia, nežinau, ar matosi, ant žnyplės šeidinės pusės yra tokie dantukai. Tai va čia rainuotas. O čia kitas bus, matau, žymėtasis. Jis jau ant uodegos nieko neturi, bet ant žnyplių sujungimo turi aiškias baltas dėmes. Tai toks vat yra žymėtasis. Tai vat jau trečias šito užplaukimo. Saulėgražą. Sėmkė. Matas, alkoholiko plūdurai, vat, su tais bambaliais ir vat, normalus žmogus. Kol kas, kol šviesu, tai tik vieną kitą turim. Sutemus tikime šiek tiek daugiau. Dar rainuotasis vienas. Truputis didesnis žymėtasis, iškart geriau matosi žymės, rados spalvos, jokių kabliuko taugų. Šiaip nėra didelis, bet lyginant su kitais, kur ištraukiam, tai kol kas didžiausias. Aišku, į mūsų pirštinėm dabar, bet galima ir be pirštinio, tik tada reikėtų imti iš galo ir už kupros. Tada jisai su žnypliam negali pasiekti, nors vat ir bando, bet nieko, skanus atrodo. Na štai, nurimo ežeras, po 10-16. Dar palauksim iki 11, bet taip maždaug stabiliai, kas valną plaukiasim, iki kol žiauri mėgą užsinorėsim. Karingai nusiteikęs vienas. Okay. Tai vat, pirmas užplaukimas dabar yra beveik be 10-10. Tai vat, per kiek čia kokį 10-15 bučiukų, va tiek vežių. Na, kol kas nedaug, bet sutemus tikiuosi daugiau bus. Jo, dar. Ir vienas esminis veiksnys su vežių laikymu, tai ar vienokį ar kitokį tinklą skiaurė. Labai gerai skiaurė, labai gerai užryšti, nes jie, va, kaip ir šitas, lipa į viršų. Ir jeigu bus bent nedidelė skylė, tai per neilgą laiką visi labai sėkmingai išropos. Dėl to verta uždėti papildomą mazgą. Kurio nepas negali atryžti. Bet tada bent saugu. Lygiai 11, varam tikrinti. Čia turim nediduką, porą nedidukų. Irgi gal perkelt biškį toliau.
Nu, čia kol lenda, tai galim laikyti. Na gerai, ten tos galinys ištrauksim ir tada jo, pažiūrėsim. Ar... Pažiūrėjai, nu jeigu ką, žinai, dar paplauksim, galėsim perkelti atskirai. Nu, nepliuoju. Laukimas sutemus. Ja. Ir gyvybės daugiau. Ja, tokia žnyplė viena maža. Buvo natraukta ir atsiaugina po truputį. Ja. Gerai, kai kiliriu. Ja, vienas. Nedidelė tik tai. Nu, šį kartą daugiau. Ajo. Antro išplaukimo. Tai vat. Šitą vat su vežiais į bučiuką lėdavo štai tokia žuvelė. Aš nežinau, matau, čia ar kirtiklis vadinasi, ar dar koks bėsas. Nežinau, parašykit komentaras, kaip jums atrodo. Nežinau, atlyginant su mano pirštu. Labai maža. Gerai. Atrodo, gan reta. Taip šakiniai. Gerai, man atrodo, reikia kuo greičiau, kuo skubiau paleisti. Atgal į vandenį. Ir tiek žinių. Šok. Nuplaukė. Ir iš kartais įrausiai įdumla. Tiesiog knibždėte knibžda. Nu va. Tiek, nu nežinau, kaip 50 čia gal. Jo, 50 tikrai bus. Ir dar turbūt nepabaiga. Na, du plaukimai tik tai dar buvo. Bet šituos matyt ragausim neužilgo. Taip, tai ką pagavom, pabandysim išsivirt. Ir du ingredientai, turbūt vienas plačiausiai žinomų receptų. Krapai, druska, viskas, daugiau nieko nereikia. Ir kuo daugiau, tuo geriau. Proporcijos tokios. Sudėsim krapus. Ir nepagailėsim druskos. Aš jau jaučiu, kaip gerai čia vas. Dar kai užvirs, šiek tiek nuvirs, kadangi vandenį naudojam vietinį, tai pavirinsim truputį ilgiau. Jo, vanduo tiesi iš ežero. Ir po to sumesim vėžius. Tai jau krapus iš maksimas visus paim. Žinok panašiai, nes kažkaip nedaug buvo. O, turėčiau namą, sodybą, iš daržo prisiskinčiau. Ne. Neba kaip mėščionį pirkti. Pirkti krapus. Krapus pirkti, nu. Nu, kaimo žmogui pasakyk, tu nuolpus iš jos. Štai čia yra žemėtas įsmežys. Galit atskirti iš žnyplio. Žnyplio yra tokios baltos dėmes. Vat, prie sujungimo. Toks. Ir uodega. Vienos spalvos neraina. Taip. O dabar vat rainuotasis. Rainuotasis neturi dėmės prie žnyplių. Ir uodega jau yra raina. Nu, bandai kasti. Va tokia uodega. Mais bordiniai dryžiai. Vėžius dabar pavirsim, nu, užvirnysim vandenį vėl iš naujo ir pavirsim lygiai 15 minučių jau ant verdančio vandens. Dabar ragausim.
įkaitė. Reikia biškį palaukti, kol. O, koks. Šitą visą reikalą metam. Laužan. Laužiu vonegą. Nežinau, aš tiesiog neturiu technikos gliaudyt. Tai išdraskau kaip moku. Nieką čia nepregudrausiu. Ištrauki. Op. Ištraukime savo gabalą. Ir tarp jo yra šita šūdų juosta. Galim taip pavadinti šitas valgams jau. Tai va, šitą išmetam. Šitą dar gabaliukas valgomas. Toliau. Taip, žnyplė. Šitą laužą. Nežinau. Šitą daiktą nevalgom. Dabar nukandu šitą dalį, šitą ir ištriubi. Sorry. Tai va, šitai patrodo iščiulptas. Iščiulptą žnyplę. Piu. Ir sekantį. Šitas mažas tiesiog žnyplį nevalgysiu, tiesiog uodėk. Pukšt. Gerai, kad ne namuose čia lukštenama. Tai būtų visa virtuvė nušniurkšta. Nu ir namuose. Bet santūriai. Santūriai. Vieną ranką parkluosiu, su kita pafilmuosiu. Kuo tai grėsia, kažin? Kuo tai grėsia, grėsia pasiplaukėjimu. Va, čia nubėžiu. Tikrai pasiplaukim. Žemės. Ai, ten lūgnė plaukia. Nu. Keli jaunikliai. Keli skanus jaunikliai. Prieba. Tai va, dabar yra pusė dviejų nakties. Buvom paskutiniam išplaukime. Jau šį vakarą. Nu ir vat, toks ir laimykės čia koks. Ir paskutinį ištraukėm lietą. Baigėm savo žvybą. Vežėmė. Dabar yra kažkur apie antrą... Dabar yra kažkur apie antrą nakties ir užėjo audra. Tai vat. Nu, man atento kliušioje biletai. Ten kažkur laužas gesto. Na ką, bandysim pamėgoti kelias valandas. Na ką, labanaktis. Labas rytas, antra diena ir pila lietus ir kuo tolyn, tuo jis stiprės. Tai va, dabar planas toks, kad išsigriebėm bučius, susitvarkom, galbūt pavalgom, ne pavalgom pusryčių, namie pavalgysim.
Tai vat, kol dar normalesnis toks šiek tiek oras ir ką. Išsigrėbėm bučius, susirenkam vėdžius ir varam namo. Taip atrodo paskutinis mūsų laimikis iš po nakties. Čia maždaug nu geras pusė kibro rainuotojų ir žymėtojų vėžių. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki!